Labai dienos žiūrovai, šiandien daktaras Nigelis mėgins padaryti dar kartą šitą operaciją. Turbūt pačią nemėgstamiausią per savo karjerą. Labai ilgą. Tai kaip visuomet... Kas čia man ant mikrobangės priklyjavo? Tu nedarai operacijos. Aš darau operaciją. Paėčiau gal... Kaip aš turiu padaryti operaciją tokiam kelyje? Pasiimti įrankį namorinę iš šiandien. Aš taip jaunam kaulus. Atsargiai. Ką jūs čia daro? Bet neskriskite apie Mikaelį. Nes kokias dar galvos operacijos daryti nenori. O! Nesižvalgyk tu tai. Gi man tada sunkiau daryti. Atpjauti visus kaulus. Nežinau kam aš skritai pasijotė kaulą, jeigu vis tiek šios turi išpjauti. Turėtų ir be jų pagyvenu. Kaip nors. Na, bent jau šitų kaulų tai tikrai nereikia jam. Man reikia. Gerai. Kol kas jis sekėsi labai gerai. Pavyksta viską atpjauti. O, patys nusistūmė. Pagaliau ir nauda operacijos pavadėlyje. Šitą dar jaukim. Viskas. Šitą palaikyk. O aš jį... O, štai. Jau norėjau, kad vėl pamečiau. Reikia kažkaip dabar jį čia paimti. Viskas gerai. Reikia atsargiai savo ranką nesusileisti. O, veikia. Nežinau, kam tas kitas skirtas, bet nuo jo pradeda greičiau kraujuoti. Aš nieko nebematau. Aš nieko nebematau. Kas čia? Kur vaistai? Kur vaistai? Reikia susileisti vaistų. Kur vaistai? Ten čia nėra vaistų. O! Man reikia operaciją daryti. Kas čia darau? Ir to viskas gerai. Aš lai... Sakau, kodėl taip skauda. Žiūrėk, ranka skraido. Taip neturėjo būti. Iš tikrųjų. Mėginam dar kartą. Lavono dar yra. Ai, čia ne lavonas. Atsiprašau, ne lavono, gyvų žmonių dar yra. Kuriems darysiu operaciją. Gerai. Kaip reikia viską... O, kontrolė. Gerai, kad bent jo šlykšto veido uždengio. Jeigu paukščiai atskris, nepastebės. Mes galim daryti operaciją jo. Oi, kam aš taip pat? Norėjo kažkokio rimto dalyko. Aš tai ir pats rimčiausias iš visų. Turbūt be jo neišsiverstų jos daktaras. Aš tai jau tikrai. O, praslydo, atsargiai. Žiūrėk, kur žvalgais, kad čia galiu paipiatį. Nu, nenori naudot gesintuvo operacijai. Net nėra normalių sąlygų operaciją daryti. Nagi. Pagaliau. Patinga, kaip viskas gerai sekasi. Kam nepatinga? Šiandien buvo medikų egzaminai, tai... Nekaip sekasi, nes... Nes jie naudoja kitokius metodus negu aš. O aš sukuosi iš padėties kaip galiu, o ne pagal taisyklę. Turbūt jau ir esu pats geriausiai daktaras.
Po šimtas blogiausių metų daktaro, nes nužudžiau daugiausiai žmonių. Bet čia turbūt sumaišysiu kažko, nes pas mane žmonės beveik niekada nemiršta. Bent tiek aš jums įrodo. Tai kas tai paliudys apie tai? Nu kas čia per kaulas kažkoks? O! Aš taip pagaliau, tas kaulas pajudėjo. Aš pridžiūrė, buvo prie mėsos. Va, kaip gražiai jaunasi. O! Nesijaudink, truputį nupjojau tavo mėsos gabalą. Nesijaudink, galėsi gyventi tokį patį gyvenimą. Kaip ir prieš tai. Manau, kad galėtumėm visą kūną išpjaustyt, o vėliau jį su pompa prisipūst, su mašiniu. Na, kaip jis jau nori. Aš darau kaip noriu, jis gydosi kaip nori. Ir dabar turbūt pati lengviausia užduotis jam suleisti bet kur. Viskas. Įdėkime šitą. Ir uždaryti. Jei kas tai vietoj širdis įdės. Dabar reikia ištraukti šitos. O, jis pas nori išleisti. Atsakai, pokemonas. Galėtų būti koks kinderis, va, tinkamas pokemono vardas. Aš čia gal blogai atėjo. Ne, neįmanu. Neįmanu blogai atėjoti. Aš čia per šūdo gabalas raitosi. Iš kur jis šitą turi? Iš kur šitas pas jo? Aš pirmą kartą matau jį. Meskim lauk, tokių nereikia, nesąmonių. Nagi, kas lauk? Va, geriau. Ei, butelio nedėsim. Gerai, galvoju. Iš kur tas šūdas išlindo? Pirmą kartą matau jį. Kinderio brolis dvinės. Gerai, dabar reikia atpjauti žarnelį. Paskui galėsim ją įrėminti kur nors. Kaip reikia atpjauti žarnelį? Nežinau, manau pasiimkim peilį, kokį geresnį. Vėl, kad neatsinešiu savo virtuvinių peilių. Tos tai gerai esu ištepęs su riebalais. Čia galėtų visą jo kūną perpilt laisvai, kad nepasėmė. Na gal kai kitą kartą pasiimsiu. Iš čia per peilį, kad nepanašus į vieną. Eiku pataikiu. O! O, kaip pataikiau gražiai. O, ui, ui. Nesijaudink. Gerai pataikau aš. Kaip tą reikia žarnelį nupjauti? O, nupjauvau žarnelį! Taip gerai dar nėra buvę. Koks čia šūdo gabalas duodasi po jo pilvą? Tarakonų pilni. Jis nemačiau ne vien. Šitą nereikia. Apskritai, kai padarys operaciją su tavim, tai tau nieko nebereiks. O dabar turbūt pati sunkiausia užduotis. Nesusileisti savo į ranką. Turbūt ir nesusileisiu. Galėčiau ir geriau jį pasiimti. Taip ir padarykim. Dabar pasidedam. Ir tada pasiėm. Vieną kartą buvo blogai limonadą pasiėmęs, tai viskas išbėgo lauk. Tad teko gerti vandenį. Ar ką buvo neskonio. Ai, paimk tu! Kodėl aš pats savo sakau tu? Turbūt įpratis. Oktis, gerai, viskas, nepraujuoja, nesijaudink. Ei, pats nedaryk operacijos. Ne, dabar ta pati sunkiausia žiūrėtis, kaip reikia tą šūdo gabalą ištraukti. Manau, pasiimkim pe... Fu, koks čia sliekas. Ai, gal neimsiu gleivėtas labai.
palikim čia. Kodėl aš pats savo daro operaciją? Ne, aš nenoriu daryti savo. Ne, tu negali kalbėti, o operaciją daro. Mėgo, mėgo. Arba išlupsiu akį. Mėgo. Na, mums reikia kažkaip atpjauti. Va. Nekoks peilis, bet tiks. Tiksliau, tai man tiks, o jum patiks. Vienas iš tų daktarų posakė, kai žmogui padaro blogą operaciją, bet aš blogai nepadarysiu. Na štai, dabar reikia žiūrėti, kaip atpjauti. Įsijaudink, viskas gerai. Kad, tai kad tau tas mėsas čia užsikabinusios. Nu ką reikėtų padaryti? Pasiimti kitokį peilį, kuris čia gražiau atrodo. Nėra to. Na ką, tada imam bet kurį. Šitas atrodo pats didžiausias. Pats ilgiausias. O, visai neblogai pasiėmiau. Čialsuoto jau to. Taigi nejudė. Kas būtų, jam iš širdį pjaučio. Žinoma, labai skaudėtų. Kad aš nepataikau. Šūdas, peilis. Reikia kažkokio rimtesnio. Kur tikri daktarai jais. Šitas gali suveikti. Ne šitas. Va. Dabar operacija turėtų gerai vykti. Po kurią vietą mums reikia pjauti. Kaip man suprasi, ar ten įpjoviau? Na ką, mėginkim dar kartą. Nemėginęs nesužinuosi. Šūdas, kai jos širdis labai raudona. Mano biškiai mėlynumo. Ar kaip, ką čia reikia pjauti? Ei, žiūrėk, aš žinai, ką reikia pjauti. Esu nekalbus. Tai ką reikėtų pjauti? Vienas šūdas kažkoks atkibo. Jaukim bet ką, kad tik būtų prie širdies. Gal suveiks. Atrodo, kad visam žinybę darau šitą operaciją. Tik kad nevyksta čia nieko. Dar kraujuot pradėjo. Kas jam čia nepatinka? Aš dar vaistų neturiu. Nes jį, kad man nepavyks operacija pavykusi jau. Na ką, vaistų neturiu. Pavyzdžiui, taip kažkaip išgyvenu. Imkim kokį daiktą greičiau. Jis sakė, tik neslieka. Tik neslieka. O. Va, dabar turėtų pavykti operacija. O gal ne, aš nežinau, kur reikia pjauti. Nagi, nutraukim tas šūdą kažką. Gali pavykti. Gali. Nejaugi jis dar laikosi ant kažko. Nepavyks operacija. Kas čia per šūdas? Kas čia per kūnas? Ne per kūnas, bet jo kūnas yra tokis. Gaila, kad jis kraujuoja, pasinaudočiau. Ai, viskas pralaimėjom. Tiesiog tai operacija neįmanom pralaimėti, bet man jį nepavyko. Atkybusi! Žiūrėkit, kur jūs žiūrėt! Kaip reikia šitą šūdą paimti? Mes dar galim išgelbėt. A? Yes! A! Taip, ar tai pavykusios operacijos dar nesu buvęs. Nežinau, dar kada nors būsiu. Žinot, gal susitiksim kitą kartą. Kai man tikrai pavyksta operacija, manau, vienu paskaitysiu kokią knygą, kad geriau išmokčiau.
Pavyzdžiui, kokį Donaldą. Ačiū, kad žiūrėjote. Iki pasimatymo. Kas čia skambina? Alo? Neskambinkit man. Kodėl man skambino kažkas? Niekada niekas nekalba. Pasigalvojau. Pono pataikyti žirklių į krepšį. Į ką aš? Beveik. Tada gal pamėginkim dar kartą. Pažiūrėjau su podeliu, tiksliai. Oklėjai, gerai. Vienas, du, trys. Nepataikiau. Viskas, iki. Aš pamėginsiu kaip nors pataikyti vienas.